Jėzaus susitikimas su svetimavimu apkaltinta moterimi – tai gailestingumo apreiškimas, kviečiantis apmąstyti santykius su kitais ir požiūrį į teisingumą. Ši istorija atskleidžia ne tik Dievo malonę, bet ir mūsų žmogiškumą, skatindama atjautą, o ne teisimą ir smerkimą. Pažvelkime į šį įvykį atidžiau. Įsivaizduokime sceną. Moteris, apkaltinta svetimavimu, viešai išvelkama į aikštę. Jos nuodėmė tampa visų matoma, o ją supantis rašto aiškintojai ir fariziejai, griežtai laikydamiesi Mozės įstatymų, reikalauja teisingumo, bausmės užmėtant akmenimis. Jie atveda ją pas Jėzų ne tik norėdami išbandyti jo išmintį, bet ir tikėdamiesi pagauti jį, prieštaraujantį įstatymą. Tačiau Jėzus, užuot paskelbęs moteriai nuosprendį, elgėsi kitaip, nei buvo tikimas. Jis neskuba teisti, siūlo malonę, kuri pakeičia situaciją. Kas iš jūsų be nuodėmės, tegul pirmas meta į ją akmenį. Šie žodžiai sustabdo kaltintojus. Iš tiesų, jie yra nukreipti ir į kiekvieną iš mūsų. Jėzus kviečia pažvelgti į save, ar tikrai esame tokie dori, kad galėtume teisti kitus. Juk taip lengva pastebėti kitų klaidas, bet ignoruoti savąsias. Kita vertus, Jėzus moko, kad tikrasis atleidimas nėra nuodėmės neigimas ar jos pateisinimas, o žmogiškumo pripažinimas ir galimybė atsinaujinti. Kaltintojai, paveikti savo sąžinės, vienas po kito pasitraukia. Jų rankos, pasiruošusios mesti akmenis, nusvyra, o nuosprendis virsta tyla ir atjauta. Jėzaus veiksmas, rašymas dulkėse, simbolizuoja pasmerkimo laikinumą. Tai, kas dulkėse parašyta, lengvai išsklaidoma, kaip ir mūsų nuodėmės, kurias ištrina malonė. Tikrasis teisingumas slypi ne bausmėje, o gailestingume, kuris gydo. Jėzaus elgesys su svetimautoja rodo, kad pirmiausia turėtume stengti suprasti ir atjausti, o ne kritikuoti ir teisti. Jėzaus žodžiai moteriai, eik ir daugiau nebenusidėk, yra ne tik atleidimo dovana, bet ir kvietimas keistis. Tai vilties žinia. Malonė nepalieka mūsų ten, kur esame, bet veda į naują pradžią. Jis skatina priimti Dievo atleidimą, galbūt per susitaikinimo sakramentą, per kurį pasireiškia jo gydanti meilė ir moko mus būti gailestingais. Teisimas ir smerkimas jokių būdų neturi užgožti atjautos. Šią pamoką papildo kita Evangelijose aprašyta istorija apie tarną, kuriam karalius atleido didžiulę skolą. Tačiau jis pats atsisakė atleisti menką skolą savo tarnui. Atleidimas svarbus ne tik dideliuose dalykuose, bet ir kasdienėse smulkmenose. Kai atleidžiame, išsilaisviname patys, tarsi atsikratytume karštos bulvės, kuri degina rankas. Laikydami nuoskaudas kenkiame savo, o atleidimas išlaisvina. Gyvenimas per trumpas, kad nešiotumės praeities naštą. Paleiskime ją ir džiaukimės atnaujintais santykiais. Manau, kad mūsų laikais Jėzaus pavyzdys tampa dar aktualesnis. Mat neretai girdime istorijas, kai vieši asmenys kritikuojami ar atšaukiami už praeityje padarytas klaidas. Užuot prisijungę prie teisuolių choro, galėtume sekti Jėzaus gailestingumu. Pavyzdžiui, socialiniuose tinkluose pasidalinti mintimi, kad žmonės turi teisę mokytis iš savo klaidų ir augti, o ne būti visam gyvenimui atstumti ar pasmerkti. Skatinkime atleidimo kultūrą, kuri atspindi Jėzaus malonę, ir keiskime visuomenės požiūrį. Šiandien, kai nuosprendžiai skelbiami greitai, o atleidimas yra retas, Jėzaus susitikimas su moterimi rodo gailestingumo galią. Ir asmeniniuose santykiuose, ir bendruomenėje. Sekime Kristumi. Nelaikykime pykčio ir nuoskaudų. Atverkime erdvę gydymui.
ir Dievo malonė apsireikšti.